Sveiki. Apie save sako, esu paprastas žmogus, vienas iš 1,5 milijardo. Tačiau jį lydi vyriausybinė apsauga, o prie jo prisiliesti nori ir įtakingi vadovai, ir paprasti žmonės. Kokią laimės pamoką išdėstys lietuviams į Vilnių atvykstantis Dalai Lama? Aš dažnai klausiu savęs, koks yra mūsų gyvenimo tikslas, ir vis padarau išvadą, kad tikslas yra būti laimingam. Mes negalime garantuoti, kas atsitiks ateityje, tačiau gyvenkime su viltimi, būtent ji mus verčia nesustoti. Tai yra vienas iš daugybės jo šventenybės Dalai Lamos 14-ojo išminties perlų, kuriuos jis beveik kasdien publikuoja savo paskyroje Twitter'yje. Tibeto dvasinis lyderis turi beveik 19 milijonų sekėjų, yra išleidęs per 50 knygų. 82 metų Dalai Lama 14-asis vienas populiariausių budizmo vienuolių. Jau pusę amžiaus jis aktyviai keliauja po vakarų šalis. Ne, jis nerengia budizmo mokymų, o skaito paskaitas įvairiomis temomis – filosofijos, kultūros, religijos, politikos, siekia įkvėpti žmonės atjautos, moko ieškoti kelio į laimę. Išgirsti šių minčių susirenka sausakimšos salės, o jam ranką su pagarba spaudžia ir įtakingi politikai, ir religiniai vadovai, ir pramogų bei sporto pasaulio įžymybės. Ketvirtą kartą pasidalinti savo išmintimi Dalai Lama atskrenda į Lietuvą. Apie birželio 13-14 dienomis vyksantį vizitą papasakojo viena jo organizatorių, viešosios įstaigos Tibeto namai atstovė Rūta Norkutė. Viena iš pagrindinių žinučių yra jo šventenybės Dalai Lamos 14-ojo vizito yra tai, kad jisai pasveikins Lietuvą su šimtmečiu. Kaip žinia, jo šimtenybė yra senas Lietuvos draugas. Jisai vienas iš pirmųjų atsiuntė sveikinimo telegramą, kurioje Lietuvą sveikino su nepriklausomybės paskelbimu ir nesmurtiniu išėjimu iš okupacijos. Tai Dalai Lama yra senas mūsų draugas ir tikrai, kai mes išgirdome šitą žinę, kad jisai vėl gali čia atvykti, tikrai labai nudžiugome. Be abejo ir susirūpinome, nes laiko pasiruošimui visiškai nedaug, praktiškai jo nėra. Tibeto dvasinis lyderis pasveikinti nepriklausomos Lietuvos atvyko 1991-aisiais, vėliau apsilankė 2001-aisiais ir 2013-ais metais. Kokios buvo masės žmonių visur, kad ir va čia, va, dabar mes sėdim Tibeto skvere, čia praktiškai buvo neįmanoma praeiti, kiek žmonių buvo susirinkę. Ir ta visa emocija, kuri jautėsi viso vizito metu, matant tos žmonės, kurie atėjo į paskaitą, atėjo į Tibeto skverą, atėjo kažkur kitur, tai tik rodo, kad mūsų žmonėm be galo reikia tokio žmogaus vizito. Nes visų pirma, Dalai Lama tai yra moralinis pasaulio autoritetas. Neveltui yra gavęs Nobelio taikos premiją. Tai visų pirma yra žmogus, kurio žodžiai, jo paties gyvenimas, jo paties pavyzdys tikrai daugelį įkvėpia. Jis gimė ir augo skurdžiomis sąlygomis, 5 buvo paskelbtas Tibeto lyderiu, imtas garbinti kaip gyvasis dievas, jam suteikta neribota religinė ir politinė valdžia. 18 įsigijo teologijos ir metafizikos mokslų daktaro laipsnį, o Kinijai okupavus Tibetą jis buvo priverstas bėgti iš šalies ir tapo nesmurtinio pasipriešinimo simboliu. Kaip jis taip pat sako, aš esu toks pat žmogus kaip ir jūs. Aš esu toks pat žmogus kaip ir vienas žmogus iš 7 milijardų žmonių. Aš esu paprastas vienuolis, kuris, gal tik turi kažkom daugiau pasidalinti su jumis. Jisai niekada savęs neišaukština, jisai niekada nesako, va, dabar jūs darykite taip, o ne kitaip, nes kitaip čia jums niekada. Niekada, absoliučiai. O ką kiekvienas žmogus pasiema, jį išgirdęs, jį sutikęs, tai čia vėl yra labai be galo asmeniniai dalykai, tai labai sunku yra pasakyti iš tikrųjų, bet kaip ir minėjau, visų pirma yra moralinis autoritetas ir nereikia būti nei budistu, nei krikščionim ar dar kažkokios kitos religijos atstovų, kad suprasti, apie ką jisai kalba. Kai vyksta toksai vizitas, kaip mes juokaujam, kadangi Dalai Lama yra, kaip tibetiečiai tiki, kad dabartinis Dalai Lama tai yra gyvasis Buda, tai yra gailestingumo Buda Avalokiteshvara. Ir kaip mes juokaujam, kad tuo metu daugeliu žmonių tiesiog nukrenta kaukės. Tada tu pamatai, kas yra kas. Tiek, kas liečia šiaip nepažįstamus žmonės, kurie kažko nori tokio vizito metu, tiek iš artimos aplinkos. Labai tiesiog atsiveria žmonių veidai. Aišku, vienas iš tų tokių momentų praeito vizito tai buvo galbūt kai kurių politikų pasisakymai, tas bandymas formuoti kažkokios bendros visuomenės nuomonės, kad čia tas vizitas Dalai Lamos sukiršins Lietuvą su Kinija, kad mes vėl turėsime blogus ekonominius santykius, kad mums čia kažkokios sankcijos grės.
Tai visada buvo dėja ir tikriausiai taip ir bus. Kažkas dirba savo darbą, o mes darom savo. Bet kaip bebūtų, vis tiek atsiveria būtent ta gera teigiama emocija, o ne kažkokia tais bloga. Dalai Lama vizituose lydi 14 žmonių delegacija, apsauga, nuolatinis šurmulys, negi vienuolis nepavargsta nuo to. Iš tikrųjų yra tam tikras, yra be abejo, yra protokolas, yra tam tikri saugumo dalykai. Aš manau, kad jeigu būtų kažkaip kitaip, tai jisai mielų noro tikrai kažkur tais kažkuriam laikui dinktų. Bet, na, dėja, to neišeina, negalima daryti. Bet taip, jisai kartais tiesiog ne tai, kad nepaklūsta apsaugai, bet tarkim, jeigu yra susirinkusi didelė masė žmonių, aišku, ten visi jį sveikina, visi nori prie jo prisiliesti, tiesia rankas, tai jisai dažnai būna, kad tiesiog jau lyg turėtų lipti automobilį, bet jisai apsisuka ir grįžta pas žmonės. Aišku, žmonėm begalinė laimė, o apsaugai, aišku, truputį neramu. Taip, jisai taip pat mėgsta kartais tokius, kaip sakyti, pokštus padaryti. Ir tai visiškai suprantama, tai galbūt ir dar ir dėl to žmonės jį be galo myli ir gerbia, kad jisai iš tikrųjų yra tuo pačiu ir paprastas, bet tuo pačiu ir labai nepaprastas žmogus. Dalai Lama Vilniuje surengs dvi paskaitas. Pirmoji nemokama Birželio 13 dieną vyks Vilniaus universitete. Bus kalbama apie humanistinės vertybės švietime. Paskutiniu metu, jau tikrai ne vienerius metus, Dalai Lama labai dažnai atkreipė dėmesį, kad mūsų švietimo tokiose oficialiose švietimo programose labai trūksta tam tikrų dalykų ir jisai labai na, mėgsta apie tai kalbėti ir iš tikrųjų yra tikrai labai vertingų patarimų. Vilniaus universitete Skargos kieme arba didžiajame universiteto kieme. Po šito susitikimo su žmonėmis jisai trumpam sustos užupyje. Tai galiu pasakyti, kad čia jisai vėl bus Tibeto skvere, kuris beje yra oficialiai atidarytas Birželio, kaip tik 15 dieną bus 8 metai, kaip Tibeto skveras yra oficialiai pripažintas Vilniaus miesto savivaldybės ir jisai vėl čia bus, kaip mes sakom, Tibeto žemėje. Birželio 14 dieną, ketvirtadienį, tai pirmas oficiali ta paskaita, tai bus Siemens arenoje 10 valandą ryto, paskaita truks apie 1,5 valandos. Žmonės turės galimybę taip pat ir užduoti jam klausimus po jo kalbos. Jisai pats visą laiką pasako, kad na dabar uždavinėkit man klausimus. Ir ką dar labai norėjau pasakyti apie būtent šitą paskaitą Siemens arenoje, kad jo šventenybė Dalai Lama kalbės anglų kalba, bet bus sinchroninis vertimas į lietuvių ir rusų kalbas. Kad atvykę žmonės įsigyja bilietus ir galėtų pasinaudoti šią paslaugą, būtent kad turėtų vertimą, jiem reikia turėti savo mobiliame telefone radio dažnį. Arba turėti radio kažkokį tais aparatuką nedidelį, prie kurio jungtųsi ausinės. Taip pat tas reikalinga yra ir tiem, kurie turi mobilų telefoną. Rūta Norkutė paaiškino, kad Dalai Lama paskaitoms niekada nesiruošia. Tiesiog kalba tą akimirką jausdama žmonių emocijas ir mintis. Tai yra visiškai nekomercinis renginys, nes kiekvienas žmogus, kuris įsigys biletą, jisai tiesiogiai prisideda prie šio vizito organizavimo taip pat, nes visos surinktos lėšos bus panaudotas vizito išlaidom padengti. Specialiai šiam vizitui išleista knyga Tibetas tolimas ir artimas laisvės byla, kurioje atsakyta, kas vyksta šiandien Tibete, kodėl Dalai Lama 14-asis negali apsilankyti savo tėvynėje, o už jo atvaizdą ar Tibeto vėliavos laikymą namuose tibetiečiai sodinami į kalėjimą. Organizuodama vizitą, Rūta Norkutė prisipažino sulaukinti ne tik teigiamų reakcijų. Thank you. Be abejo, buvo ir kitokių reakcijų, kaip žinia, ir Kinijos ambasada išplatino tokį grasinantį pranešimą, bet tai, kaip mes sakom, na, tai nėra politinis vizitas, nėra ko čia bijoti. Galų gale Dalai Lama jau jisai nebėra politinis vadovas, jis yra atlikęs dvasinis vadovas. Tai yra, nėra jokių numatyta susitikimų su vyriausybės nariais ir tos baimės yra iš tikrųjų nepagrįstos. Absoliučiai. Tai tiek, tiesiog kviečiu tos pačius politikus atvykti į pagal galimybes ar į Vilniaus universiteto renginį, ar į Siemens arenos paskaitą ir išgirsti, ką jisai kalba, kad galbūt tada tos baimės dings.